tai vis tiek yra gydytojo neurologo požiūris į tą Sibiro sielą. Ir turbūt čia daugiau toksai yra, na, sakykime, meninė išraiška tos Sibiro sielos, kokią ją pamatė Audrius, įdėjęs į ją savo mokslo žinių ir istorinių dalykų. Tai kaip pats autorius pasakė, kad rėmėsi istorinėmis fotografijomis iš tremties, rėmėsi laiškų tekstais iš tremties ir susijęjo su savo neurologijos mokslais. Tai, sakykime, netradicinis toks požiūris ir paroda yra, na, tokia, sakykime, šviečianti vėlgi ir ta tokia spalvų įvairovė, ji be abejo yra gyvesnė negu kad erdvė, kurioje mes esame. Bet čia vėlgi, jinai viltinga ta prasme, kad ir patys tremtiniai ir buvę politiniai kaliniai, jie turėjo nepaprastai daug vilties išlikti ir sugrįžti atgal į savo tėvynę. Ir turbūt, kol esi gyvas, tol turi viltį. O mesgi esame erdvėje, kurioje yra tie, iš kurių bet kokia viltis buvo atimta. Nes jiem tiesiog sulaukė nuosprendžio, kad turi būti nužudyti. Ir tas nužudimas, jisai atėmė iš tų žmonių bet kokią viltį. O buvę tremtyje ir lageriuose, jie vis tiek turėjo viltį išlikti ir sugrįžti. Tai va, turbūt tas yra momentas šis svarbus. O Sibiro sielos, tai toks netradiciniu būdu sugrįžtantis į mūsų laikus, į mūsų dienas, į mūsų, sakykime, į mūsų tarpą. Per šitą meną, per šitą vaizdą, per laiško tekstą, per tą veidą, per tą žodį, tie, kurie nesugrįžo, mes juos dabar galime matyti šituose Audrio Kliopio darbuose.